Šiandien kalbos minutėlėje pamokanti istorija. Kažkada jaunas tėvelis Bronius susilaukė sūnelio džiaugsmingai mąstė. Kaipgi pavadinti savo atžalėlę? Pavadinsiu Dainoru. Gal bus garsus solistas, o net jei ir nebus, mokės gražiai pakalbėt. Nes juk ne veltui žmonės sako, kalbi kaip dainuoji. Kaip tarė, taip ir padarė. Pavadino sūnų Dainoru, o pats į medžioklę išėjo. O geriau būtų sūnui lietuviškas knygeles skaitęs, nes užaugo Dainoras taip ir neišmokęs gražiai lietuviškai kalbėt. Bet nėra tokio kalbos chuligano, kurio neišauklėtų kalbos minutėlį. Taigi, apžvelkime, kaip ištaisyti Dainoro padarytas, STT užrašytas kalbos klaidas. Posakį guogai papa čiulpia reikėtų keisti glaudžiasi prie dosnios Antano širdies. Dedam skersą sakyti nedera, tačiau puikiausiai galima vartoti šiuos žodžius atskirai. Pavyzdžiui, dedam Seimo narės mandatą ant stalo. Arba, kas dabar bepirks skersai mėgstus mėgstinius. Dar vienas kupinas klaidų sakinys. Aš dabar biški juos už konkolų paėmęs. Tikrai klaida, nes jeigu jau imtų už konkolų, tai ne biški, o kaip reikiant, smarkiai. Ne visai taip. Išties negalima imti biški, reikėtų truputį, šiek tiek, ar švelniai vos-vos, ir ne už konkolų, o už jautrios vietos ar intimios zonos. Taigi tiek šiandien kalbos minutėlėje ir pastebėkime, šį kartą visiškai netinka posakis iš dainos žodžių neišmesi, reikia išmesti. O ar Dainoro dainelė jau sudainuota, analizuosime kitose laidelėse.